atrodo, buvo patyrusi daug pralaimėjimų, čilės, beros 8. Beineris. Oi, čia kaip Beineris, gražus epizodas, 2 taškai ir pražanga. Labai tiksliai uždarydama jam patogą. Dabar ir Beineris blokavo Sušinsko metimą. Taip pat yra. Dar vienas dvitaškis. Jau dabar lengvai. Kogų metimams iš tolimų distancijų jau 21 atvykas. Krepšininkai pagal šį statistinį rodiklį, štai koks geras pirmas Lorenzo Williamso perdavimas ir Žanis. Go to Instagram right now, follow Lithuanian Basketball League.